labai svarbu žinoti, kokio tipo partnerius mes renkamės. Nes tipiškai, vat, kaip sako, ne mano skonio ar mano skonio, tai koks tas skonis? Tai gali būti vienos rūšies žmonės, gali būti kelių rūšių tas skonis, bet būtent nuo to, kokius partnerius renkamės ir priklausys visos problemos, kurios paskui bus. Dažniausiai, na, sakoma, kad renkasi vaikinas merginą panašią į mamą ar merginą vaikiną panašų į tėvą, tai tas toks stereotipinis požiūris iš dalies teisingas, iš dalies vis dėlto ne. Svarbiausia, kad partneris dažnai būna panašus į tą tėvą, nesvarbu kokios lyties, kuris yra į jūs mažiau panašus. Pavyzdžiui, jeigu motina valdinga ir mergina valdinga, tai jos abi mergina rinksis vaikiną, kuris panašus į kažkokį paklusnų tėvą. Tarkim, bet jeigu mergina irgi paklusni, kaip tas tėvas, jinai ieškos vaikino panašaus į motiną savo, jinai ieškos valdingo vaikino. Taigi, iš karto jau tas numatoma ryšium su tėvais. Bet reikia turėti omeny dabar, kad jeigu jūs renkatės jau žmogų panašų į jūs papildantį tėvą, reikia savo atsakyti klausimą, ar santykiai su tuo tėvu yra, na, bent jau normalūs, ar jie yra geri, ar jūs norite tokių santykių, panašių santykių. Jeigu tie santykiai yra tragiški, katastrofiški, blogi, tai tada matyti reikia kažką daryti su tuo skoniu ir rinktis žmogų kitokį, negu jums natūraliai kyla erotinis interesas. Nes būtent labiausiai žmonės panašus tėvai pažadina pačią stipriausią aistrą. Ir dėl to paprastai ir būna, kad pirmosios meilės būna tokios labai panašios kartuojant ankstesnius santykius šeimininius, o jau, kai žmonėms 40 metų ar daugiau, jie jau pradeda rinktis racionaliau, tokį žmogų, su kuriuo tikrai panašios vertybės, su kuriuo turiu ką veikti, su kuriuo geriau sutarė. Ir kaip sakoma, jeigu pirmieji santykiai yra labai gilūs, labai stiprūs, intensyvūs, tai paskutiniai santykiai dažnai būna patys sveikiausi. Na ir tuo pačiu racionaliausi. Kai kurie žmonės beje renkasi dar partnerių, žmogų, kuris atvirkščias ankstesniam. Tarkim, jeigu moteris turi draugą, kuris neatsakingas, toksai laisvas visas ten meniškas, tai išsirinks tada jau kitą vyrą ūkišką atsakingą, kuris racionalus, padeda jai kaip sieną. Na, bet su vienu jinai turės vienas problemas, su kitu kitas. Ir dažniausiai, kaip sako, mano vilko ant meškos. Jeigu renkamasi pagal atvirkščią principą, tai tiesiog bendra kokybė po kelių metų gaunas tokia pati laimės, tiesiog žmogus kitas, su kitais minusais. Kai kurie žmonės, mazochistiški žmonės, renkasi neprieinamą partnerį. Tokį žmogų, kuris, na, mažiau meilės rodo, arba yra vedęs ar ištekėjusi. Na, toks, kurio neturėsi. Jiems vat patinka, kol nepasiekia, tol žmogus jos traukia. O kai tas žmogus jau tarsi atsiduria tavo rankose, jau jiems nebeįdomu, nebėra tos aistros. Kai kurie atvirkščiai renkasi partnerį, kuris prastesnis už juos. Na, jie tada jaučiasi saugiau. Pavyzdžiui, vyras išsirenka moterį, kuri vyresnė, nelabai graži, nes jam tada ramu, kad jinai nepabėgs pas kitą. Arba moteris išsirenka ten mažai uždirbantį, irgi kokį nors varganą vyruką. Ir paskui, aišku, pati su juo kankinasi, nes visą laiką jaučia, kad na, nėra lygiaverčio partnerio. Tai vėlgi neišeitis. Ir dar vienas dalykas, pagal ką mes partnerius renkamės. Mes kartais renkamės juos pagal tai, ko trūksta mums patiems. Na, tarkim, jeigu aš esu super atsakinga, pas mane viskas sukontroliuota minutė į minutę, tai aišku, kad mane trauks toksai žmogus, kuris yra, na, spontaniškas, artistiškas, kūrybiškas, nes man mano gyvenimas nuobodus toksai sukontroliuotas, o tas žmogus, jisai man, na, įneši gyvenimą kažkokio netikėtumo, kažkokio įkvėpimo. Bet iš pradžių jis įneš to įkvėpimo ir netikėtumo, paskui jis pradės ardyti mano tvarką, jis pradės mane ir galų gale aš pradėsiu jo nekęsti už tai, už ką įsimylėjau. Taigi, čia vėlgi reikia labai labai gerai pažinti savo norus, pažinti savo polinkius ir jeigu mes jau juos žinosime, mes žinosime, su kokiom problemom mes galiausiai susidursime.